fucking, jau aš nebemoku šnekėti, jau penktą kartą paspaudžiu filmuoti. Sveiki, familija! Jeigu vakar žiūrėjot mano trumpą audeitą, tai žinot, kad šitas video šitam kanale bus paskutinis. Ir čiūjai dėl to jau kokį penktą kartą paspaudžiu filmuoti, nes pradedu šnekėti nusišneko arba kažką, nu kročia. Lauk, palauk, niekur nepabėg, nes video bus paskutinis tik šitam kanale. Aš turiu jums naujų žinių. Pasakyk, dangiškoji būtybė, birutė, kas tokia atputė pas mus. Kadangi vyraujantis vakarų vėjai. Tai pas mumis atplaukia vyraujantis vakarų vėjai ir supratau, kad padarės daugiau nei 100 video. Negaliu kritti taip kaip anksčiau, kad turėčiau belenkokių įvairių video vienam kanale. Tada žmonės pyksta, kai aš įkeliu žaidimo video, o ne įkeliu namų kokių video. Tada pyksta apie tai, kad įkeliu ten kokį update, o ne įkeliu žaidimo ir taip toliau. Taip sukūriau du naujus kanalus. Vienas pavadinimo vyraujantis vakarų vėjai, toks kaip ir pilnas bus visokių va tokių video kaip čia, kur mes bendraujam su jumis, darom visokius belekokius video. Ir kitas kanalas pavadinimo Triple B, nes vyraujantis vakarų vėjai, kuris bus pilnas visokiausio žanro žaidimų. Jau kaip ir nufilmau vieną žaidimą su Gėda Pelėda ir jis bus greit paskelbtas, bet kol kas nei vienam iš šitų kanalų nėra nei vieno video. Tai? Kaip sakiau vakar, update, noriu jums pasakyti ačiū ir apdovanoti. Ilgai su aš jau galvojau, ką jums padovanoti ir nusprendžiau, kad paimsiu ir nupirksiu jums Geekbox. Niekas manęs nerėmė, Geekbox'as nerėmė, tiesiog paimsiu ir nupirksiu, nes galvoju, kad geras dalykas, žiauriai smagus apigenas ir aš noriu jį atiduoti tau! Bet, kaip visada yra sąlygos, kadangi noriu persikraustyti naują kanalą, tiksliau į naujus kanalus kartu su jumis, noriu, kad abu kanalus užprenumeruotumėt, paliksiu nuorodos apačioj, paliktumėt naujose kanaluose kiekvienam ir vienam ir kitam po vienintelį video įkelsiu kokį nors tuščią video, tarkim, į vieną ir kitą kanalą, okei? Okay? Įtikinėjo jau, ką reiktų daryti, kaip koks... Ne. Einam patilti, tau niekad nebus. Tai paliksiu du kokius tušius video, kuriuos po gyvavei ištrinsiu, kai pasibaigs. Ir noriu, kad užprenumeruotumėt abu kanalus ir po tais video parašytumėt komentarą. Nesvarbu ką, belia ką, galite ir keiksmažodžius man, nesvarbu, aš ne dėdė, didelis, ar ten tėtė, ar mam, ar super mamytė, to labiau. Taip kad, prenumeratos, komentarai ir dar vienas dalykas, Facebook'o puslapio laikas. Jį irgi reikia užlaikinti. Dėžė gera, dovana gera, reikia, kad ir jūs biškį darbą įdėtumėt gerai. Taip kad niekur nedingstu, kaip tik prisikeliu koks feniksas iš pelenų ir turiu daug projektų naujoj galvoj, nes gal irgi matai pakeičiau kažkaip. Pasipasakau apie savo dienas, kaip aš ką veikiu dabar, vat, kokie nauji projektai ir dabar atsiminkim, kokias dienas jūs turėjot ir ką veikiat. Tiksliau pasakius, pažiūrėkime, kiek jūs nesveiki žmonės esat. Dėl ko man ir patinka? Kad tu užpakalį valiau su šitriniu popieriumi, buvo šiek tiek šiurkštu. Altavų Republikai pagarsėjęs yra veikėjęs visuomenės, čia nieko naujo. Tu vakar pirkti padangų. Sudomino gera pradžia. Šopišiuką teko valyti. Gera pabaiga. Šiandien buvau pas mačiutę, prisėdžiau ir mėgau kaip bananas. Tu paauglė ir vaikštė aplankyti mačiutės. Pagirtinu. Mama, iškep blynų, kur pavyra mano takoje mama. Aš vakar jau į parduotuvę ir pirkau čiutinuką. Sik, bro. Važiavau dviračiu ir atsitrenkiau stulpą. Galvok pozityviai, stulpas atsitrenkė tave. Jau į parduotuvę, be kelnių. Nusipirk batoną ir kefyrą. Išsimaniau pavalgyti ir pradėjau maisą traukti iš klasetės. What? Žai, duoklis. What? Vakar buvau su drauge, nusipirkau vandens. What? Jūs dar ir draugų turit? Šiandien dariau namų darbus, dariau viską tik ne namų darbus. Mamen. Aš šiandien įėjau į mokyklą. Nu, kas toliau bus? Paskui ėjau iš mokyklos. Iš
kokias 3 savaitės su draugais pradėjo mažinėti su galinti, visai gerai išeina. Mano mama sakė, kad kai buvau 2-3 ir žaisdama su manimi, mane atjungė. Labai, labai tiksliai paaiškino, kodėl žiūri šitas mano video. Vakar norėjau valgyti, šiandien nenoriu. Nes pavalgiau. Prieš kokius kelis mėnesius mano draugai prigėrė ir vienas dingo. Jį radom bežvengiantį duobėje. Klausimas, ar tą draugą radot nesanai, o ne prieš kelis mėnesius. Jeigu nesanai, tai man atrodo, kad tas draugas matė some shit ir išpratėjo dabar. Aš vakar valgiau kebabą, vakar dažiau kiaušius, ne savo. Tai kieno, ir. Iš valandą buvau laukia ir mačiau vyrą, jis ėjo gatve, atsitrenkė stulpą. Nugriuvo, pabaiga. Žinau, kaip geriau pataisyti šitą sakinį. Prieš valandą buvau laukia ir mačiau vyrą, jis ėjo gatve, atsitrenkė stulpą. Stulpas nugriuvo, pabaiga. Tai ką, familija, šiam kartai tiek. Ir nepamirškit prenumeratos, komentarai ir Facebook'o laikas. Taip kad susitiksim kitą kartą, naujam kanale ir vos nepamiršau nuo jos užduoties. Facebook'e arba Instagram'e pasidarykit fotkę arba kelkit jau seną savo kokią fotkę, svarbu, kad gerai matytumėtės su užrašu hashtag vyraujantis vakarų vėjai. Išrinksiu bent 5 nuotraukas praktiškai randomui ir mes jas pafotoshopinsim kitoje serijoje. Tik aš šiam kartai tiek, sėkmės su giveaway, laimėkit, laimėk gerai. Be reikalo nepirksiu dabar, nupirksiu savo turėsiu, tai laimėkit, nu. Ir susitiksim naujam kanale. Iki.